Žinote, jeigu vertinčiau netinkamas, tai būčiau nedavęs sutikimo. Socialdarbietis Rimantas Sinkevičius į susitikimą pas prezidentą keliavo ir pasitikėdamas savo jėgomis, ir neslėpdamas geros nuotaikos. Kandidato šioms pareigoms ieškota 8 mėnesius, kai praėjusiu metų pabaigoje iš ministro pareigų pasitraukė eurokomisaru paskirtas Virginijus Sinkevičius, nors ir su vienoda pavarde, tačiau Virginijus su Rimantu negiminaičiai. Nors Rimantas Sinkevičius ministru dar nepaskirtas ir yra kandidatas, bet jau kalba, kad būtent jis tęs pirmtako darbus. Sinkevičius pradėjo, Sinkevičius tęsė, Sinkevičius tęs. Nausėdos patarėjas jį jau vadina ministru. Su ministru buvo kalbėta, jog yra galimybė, su kandidatu į ministrus buvo kalbėta apie tai, kad yra galimybė. O pats Nausėda jau paaiškino, kokiais darbais pirmiausia reikia užsiimti. Tai pirmiausia pagalba verslui, kovojant su covidinėm pasiekmėmis ir ekonomikos nuosmukiu. Visą tą kompleksą priemonių, manau, reikia peržiūrėti ir tos, kurios neveikia, įsiaiškinti, kodėl jos neveikia. Taip pat esą buvo kalbėta apie viešųjų pirkimų įstatymo tobulinimą, verslo pritraukimo, regionų stiprinimo klausimus. Kiek esate susijęs su inovacijų sritimi? Na, viską labai, žinot, aš jums pasakysiu, viską labai globaliai perspektyvės, sakykime, veiklos sritis matyt vargu, ar reiktų dėl trumpalaikio buvimo, jeigu bus toks prezidento sprendimas šitam poste vargu ar tikslinga. Vyriausybė iki gruodžio vidurio dirbs, tai tikrai spės tuos iššūkius, kurie yra svarbiausiai likę, kas susijęs su mūsų ekonomikos gaivimu, bei transformacija į naują etapą, kalbant apie proveržį, susijusius su koronaviruso pasiekmių likvidavimu, ilgalaikį tą 1,5 metų planą. Manau, kad tikrai turi gebėjimų, kompetencijų, patirties politinės ir ministro patirties. Tikiuosi, kad pavyks. Vasarį į šį postą buvo siūlytas premjero komandoje dirbantis Lukas Savickas, tačiau tą kartą Nausėda jo nepatvirtino, esą dėl patirties trūkumo. Likus mažiau negu pusmečiui iki Seimo rinkimų, akivaizdu, kad šitas pareigas gali užimti asmuo, kuris turi supratimą apie ekonomikos ir inovacijų ministerijos veiklos barus. O būtent Rimantas Sinkevičius yra Seimo ekonomikos komiteto pirmininkas ir išmano šią sritį. Rimantas Sinkevičius – ilgametis socialdemokratas, dabar priklausantis socialdemokratų darbo partijai. Jis yra dirbęs Jonavos taryboje, 3 kartus išrinktas į Seimą, praėjusioje kadencijoje dirbo susisiekimo ministru. Prieš 10 metų Sinkevičius Seime buvo užkluptas galimai neblaivus. Noriu pasitraukti. Su kuo šiandien linksminatės? Nesilinksminausim. Kaip ten nesilinksminat? Tai kad jaučiasi ir alkoholio kvapas nuo jūsų. Tai jūs nepagankamai arti, kad jaustumėt tą kvapą. Bet jūs labai nerišliai kalbate. Taip, aš ryšliai kalbu, kodėl gi ne? Taigi nerišliai kalbate, ponė. Baikit jūs. Nu kaip baikit? Taigi jūs esate neblaivus. Nesukit plaučių. Taigi pažiūrėkit, kaip jūs atrodote. Tai jūs pažiūrėkite save. Taigi jūs esat neblaivus visiškai. Ne. Ką jūs čia šnekate? Tai ponė Sinkevičiau, ar galite atsisukti nors normaliai pakalbėti? Nematai reikalą. Prezidentūra skelbė, kad sprendimą ar skirti Rimantą Sinkevičių į ministrus paskelbs artimiausių metų. Reporteris Mindaugas Vasiliauskas, Vilnius.